Tos baimės nėra, bet vis tiek tai mums svarbios varžybos, nes, manau, žiūrint toliau, tai neblogai būtų laimėti prieš jį. Žiūrėsim, kaip bus rytoj. Aišku, Kleiza tikrai demonstruoja gerą formą ir tą jis įrodo ir kalba jo statistiką. Aišku, gal niekas nesitikėjo, kad jis iš karto Europą taip žaidžia. Bet yra kaip yra ir ką bandysim kažką daryti. Kas nepavyko Graikijoje ir ką reikėtų daryti kitaip čia? Žinau, Graikijoje tokiam nesisekė tas, kur yra tas kamuolys 50-50, tos dvikovas tokias pralaimėjom ir kai namuose žaidė ir buvo pralaimėję Malagai, tai tikrai buvo susikoncentravę ir norėjo laimėti ir geriau, tikrai daug geriau atrodė mes. O sutinki su to teiginiu, kad Olympiakos yra silpnesnė išvykose, tai rodo ir jų rezultatai? Nu, tai aišku, po kol kas rodo tie rezultatai, bet vis tiek yra patyrus komanda, daug patyrusių žaidėjų, kur, manau, jie turėtų kažkada reabilituotis. Aišku, laukia labai sunkios varžybos, nes jie irgi norės laimėti, nes jie bus įdomu. Ką treneris akcentuoja? Galbūt nuo gynybos viskas prasidės? Nežinau, kažkokių specialių naujų yra kažko paruošta iš? Tai kažką biškį pasiruošimą, aišku, visą kitą, ką jau ten labai dėm pamatysit rytoj. Nes Kleiza išsivers paskui, žinos, tai vis tiek skaitės tą internetą. Domisi, dabar neturi ką. O kas šį kartą dengs Kleizą, nes praėjusį kartą Kurtinaitis sakė, kad Jomantas, bet mes nepamatėme tos gynybos. Šį kartą gal pamatysime Jomantą dengiantį Kleizą? Aš dengsim komandiškai. Penkies. Aš nežinau, Zavackas gal deng pradės, o paskui žiūrėsim, kaip čia, kad jos. Gal nesužaisi, nes taip kaip žaidžia. Šitą busėm gal jam blogai dar. Manau, ten ir be Kleizos yra daug dar gerų žaidėjų, tai manau, kad tai vieną uždengsi. Yra 9 dar kitą, 11, kurie gali mesti. Čia mes nesirašėm, grinai jį uždengtis, nei mesti. Geriau susirinkę savo durkį, bet mes laimėm.